Vidurdienį vienoje iš sostinės picerijų vos keli užsakymai. Pasak savininko, daugelis klientų atostogauja, todėl apsispręsti ar aptarnauti tik turinčius galimybių pasą nelengva. Labai gerai, jeigu būtų išaiškinimas, kaip pavyzdys, kol yra geras oras, galbūt galima salėj, kur yra uždara erdvė, tik su galimybių pasu, o lauke, kada yra saulė ir gali tikrai erdvėje sėdėti žmonės, galbūt be galimybių paso, bet tačiau šitas nėra įvardintas niekaip. Ilgai laukia, kada galės rodyti ne tik filmus, bet ir pasiūlyti užkasti. Kino teatrai renkasi tuos, kurie jau pasiskiepijo, persirgo koronavirusu ar turi neigiamą PGR testą. Mūsų kino savaitėje prasideda nuo penktadienio iki penktadienio, todėl mes jau turim pirmadienio, antradienio, trečiadienio parduotų bilietų. Tai tikimės arba ketvirtadienį, arba penktadienį pradėti dirbti su galimybių pasu. Grožio specialistai sako, kad daugelis ateinančių į grožio salonus asmenų yra pasiskiepiję ar persirgę, todėl klientų sumažėti neturėtų. Maždaug apie 90-95% klientų yra pasiskiepiję arba yra persirgę, arba įgyję yra imunitetą, net nežinodami, kad sirba. Tai tokios problemos nėra. Sostinėje įsikūrusio viešbučio vadovė sako, kad jie jau įprato dirbti laikydamiesi visų saugumo reikalavimų, tad ir ateityje priims visus klientus. Jau šeštadienį pradėjom svečius, kurie atvažiuoja ilgesniam laikui apsistoti, mes jau pradėjome prašyti, parodyti ar tai Lietuvos galimybių paso, arba Europos Sąjungos vakcinacijos paso, arba tarptautinį skiepų sertifikatą. Neturintiems nei vieno iš šių dokumentų viešbutyje taikomi tam tikri ribojimai. Žmogus pusryčiauja kambarį, dar užsako pusryčius iš anksto, pagal mūsų esamą meniuką, tai mes jiems atnešame asmeniškai. Jeigu jisai nori apsilankyti spa centre, vėlgi jam yra tik tai jam skirta erdvė, pusantros valandos ir kiti svečiai neįleidžiami. Aišku, tai kadangi tai buvo kitos sąlygos, kai buvo karantinas, dabar už šitas paslaugas jis turi susimokėti papildomai. Verslai, teikiantis paslaugas gyventojams, Nacionalinio visuomenės sveikatos centro svetainėje gali deklaruoti, ar aptarnaus visus, ar tik galimybių pasą turinčius asmenis. Verslai negalės keisti savo sprendimo iki rugsėjo 13 dienos, galės veiklą vykdyti tik tiems asmenims, kurie turi galimybių pasą. Jau deklaravo 153 įmonės, kad veiklą vykdys tik asmenims turintiems galimybių pasą. 81 iš jų yra iš Vilniaus miesto. Iš Kauno Klaipėdos yra gerokai mažiau. Saugumo reikalavimai klientams su galimybių pasu ir be jo skiriasi maitinimo įstaigose, kino teatruose, renginiuose, parduotuvėse ir turgavietėse. Pasiskiepijusiems, persirgusiems ar atlikusiems PGR testą daugelis buvusių reikalavimų yra tik rekomenduojami. Netgi einant ten, kur yra uždaros patalpos, kur būriuojasi daugiau žmonių ir ilgesnį laiką, jeigu planuojat būt, tikrai rekomenduočiau teisingai dėvėti medicininę kaukę. Registrų centras informuoja, kad galimybių paso QR kodą reikia atnaujinti kas 60 dienų. Reporterė Nerija Kaulakienė, Vilnius.